Tik nepatiko vienas niuansas, kad blokas dažytas. Pirmų reikalų, kad neapsišaut, išimsim tepalinį filtrą. Kažkas vyksta, bet jisai neužvažiuos. Ajajajajaj. Здорово, камеристас. Labas rytas. Оп. Ну ка, радау аш мотора. Джипой. Мусу вяльнина. 6-4. Тай подарисим манкшта. Ту подеси ман ушкраут мотора, ар не? Подеси, подеси. Отспей, кек сверя моторас. Не жанау. 300, йо. 300, йо. 300 килограмм. Тай, короче, аш пасемил, ва, тау ирги прищтиню. Ну, яку ка, че не сувидин, тай аш реально отспею. Ну, йо, молодец. Аш ирги погуглинау, яку ка, маждаук сверя. Aš galvojau, kad nugarą nelaužyt, žinai, paimt gal kraną motorą, bet... Bet palaužysim, kaip suprantu. Bet palaužysim. Tai ką, rankos stiprios, pakelsim. Tai ką, važiuojam tada, aš manau, sėsk į mašiną ir lekiam. Ir ten jau vietoj pasakysiu ir kainą ir pažiūrėsim. Nu, tu važiuok, kad padaryt gražų kadrą, kad tipo išvažiavai, nu. Давай, дек саво апаратура. Гарай симимт. Шейп сверя бишки, аж жюрю, кад непотоку бус муму и перкел. Короче, пас мус дурис атсидаро и виршу, тай мяс не привожосим при пат бусу. Бет вистек арчоу галям привожать. Ну, арчоу, бет матай, ну, мус рекету кашоки тельтели подарит, кад ишкарты бусы и мяс, нес. Кад не келт ан джемес, тада вел от бусу, ну, типа, не сам не бишки бус. Gerai, kažką sugalvosim. Važiuojam ir žiūrim, kas bus. Nu ką, pakrovėm gražolį. Va. Gulė. Blė, biškį sveria. Tai sumokėjom mes už motorą 2 štukas eurų. Plius pristatymas 40 euriukų. Tai. Tik nepatiko vienas niuansas, kad blokas dažytas. Šiaip savo blokų nieks nedažo. Tai reiškia, šitas motoras, manau, irgi buvo darytas. Tikiuosi, mes neveltui keisim šitą motorą ir su jo viskas bus gerai. Bet pradėsim nuo patikrinimo tepalo filtro. Išsuksim, patikrinsim ir tada žiūrėsim. Nes šitam motorė mums reikės apačią pakeisti, nes jis yra nuo Challengerio. Ne nuo Challengerio, o nuo Chargerio. O pas mus 4 varomi, tai apačią motorių reikia pakeisti, nes ten pusą šiai įsistato. Tai, tikiuos viskas su jo bus gerai, nu ir vežam į garažą, ten jau žiūrėsim. Kokia rida čia šito motoro? 7 štukų mylių prabėgas mašinos. Bet sakau, man nepatinka, kad blokas dažytas, tai gali būt, kad kažkas rankas kiša. Bet tikiuos, kad profas darė ir bus viskas gerai. Tikėkimės, kad jo. Tikėkimės, nes jis norėtų vėl įkraut, vėl atgal, nu nesąmonė būtų ir daug laiko prarasim. Bet kaina nėra didelė, tai manau, galima bandyti. Kas nerizikuoja, tas negeria šampaną. O mes kaip tik turėtume jau išgert šampaną, 20 štukų followerių. Hėva. Jo. Bet vis tiek, 5% followina, 5 ne. Kažkaip... Netgi 42 followina, o 5-8 ne followina. Taip. Nu nieko, gal kažką sutiks į miestį, jis norės, kad aš jį praveščiau, o aš patikrinsiu, o pasimėra subscribe ir... Opa! Nemontuokit šito, blė, video. Aš atsisakau nuo montažo, bus va taip. Ir jau tikrai nevešim, hebra. Gerai, važiuojam į garažą ir žiūrėsim motorą. Opa, o ką mes turim, senė? OBD-11. Senai jau norėjau pratestuoti šitą dalykėlį. Su šito aparatu jūs galit padaryti diagnostiką bet kokiam automobiliui, jeigu jis turi OBD-2 jungtį.
Taip pat BMW automobiliam nuo 2008 metų, pradedant nuo E serijos ir naujesnėm modeliam. Taip pat jis turi One Click aplikaciją, su kuria jūs galite įjungti paslėptas funkcijas automobilį. Tai ką mes darom, mes dabar lypam į mašiną ir pasižiūrėsim, ką jis gali. Teisingai? Pratestuosim. Taip, pratestuosim. Lipk senį ir žiūrim. Gerai, pajungiam mūsų aparatūrą apačioj, į OBD2. Būtinai įjungiam degimą ir tada tiksai skanuojam mašiną. Apsas pas mane jau paruoštas. Opa, connect. Iškart rado mūsų aparatą. BMW M5. Ir dabar skaito klaidas. Devynios klaidos, hebra. Aš galvoju pas mane ledinę mašiną. Surround kamera, rear short range, aha, body electrical, multimedia ir air conditioner. Tai kondicionierius, tai pas mane nepripildyta kondiškė, tai dėl to išmeti irgi klaidą. O visos kitos klaidos, nu čia jau mano problemas. Tai ką aš norėjau pasakyti. Netgi jeigu jūs važiuojat pirkti mašiną, taip pat galite prijungti tą OBD11 aparatūrą ir pamatyti, kokios klaidos, kas blogai ir viskas. Čia jums sutaupys pinigėlį, aš manau, ateity. Tai kad davai dar pasižiūrim One Click, ką jis gali padaryti. Atidariau One Click aplikaciją ir pažiūrėk, kiek čia funkcijų daug. Opa, dashboard, viską gali padaryti, labai daug funkcijų, labai daug. Tai davai kažką įdomaus pabandom. Pavyzdžiui, matau, galima pakeisti animaciją. Opa, pas mane M5, padarysim Alpiną. Opa, nu geras. Pas mane jau ne M5, o Alpina. Nu įdomus prikolai tokie. Davai dar kažką pažiūrim. Dar geras bairis. Žinai, turbūt garsą BMW, kai check engine išmeta. Taip, taip. Yra dar pora warning tone, tipo Miniako, Rolls Royce arba BMW. Tai pažiūrim Rolls Royce koks garsas. Įdomu. O, pažiūrėk, multimedia mūsų pasileido. Alpina. Mėla malonu. A few moments later. Kaip mums dabar patikrinti tą garsą? Pavažiuot biškį su kapotu. Ne, nėra garsų seniai. A, va, yra. Opa, Rolls Royce garsas. Nu, geras, geras bairis. Opa, ne BMW jau notifikationas. Tai tokį ir paliekam. Tai kad hebra, kas nori įsigyti OBD11 diagnostiką, prašom, perikit per mano nuorodą ir dar gausit 10% nuolaidą su žodeliu dronu. O mes keliaujam iškraut motoro. Gazuojam seniai. Perėjimas koks. Normaliai. Nu ką, širdelį ant palėtės. Ką mes dabar darysim? Pirmų reikalų, kad neapsišaut, išimsim tepalinį filtrą, išpjausim ir pažiūrėsim, ar yra ten drožių. Jeigu yra drožių, tai labai blogai, nes pas mus irgi buvo šitam. Tai pakaista ir gesta. Tai pirminė patikra motoro bus tokia. Tikrinam tepalinį filtrą, išpjaunam, žiūrim, ar yra drožtės. Ir prasukam ir pasižiūrim, kaip jis ten sukasi, ar yra kompresija, ar viskas gerai, ar nėra pašalinių garsų. Nu ir visio. Renkam. Sukam. Filtriuką. Aš pirštinis užsidėjau, tipo dirbsiu, padėsiu žmogui. Va čia tepalinis filtras, gaunasi iš apačios kairiai pusė, jeigu žiūrėt iš priekio motoro. Nu 19 metų filtriukas. Biški
palankstytas būti. Nu čia taip gavosi, karočiui, viskas ok. Nu tai bandom pjaut ir žiūrėsim, nes taip nieko nebus gerai. Yra? Kameristas parodė, kad matysis kažkas. Nežinau, davai pabandom, tai paliukas švarus. Nu ir tai paliukas, nu blizgėtai jau gal šiek tiek, jeigu būtų kažkas blogai. Nu, jeigu būtų blogai, nes aš praeitam viduose, kai mes perpjuom tą filtrą, tai drožlės parodėm, o ne paaiškinim žmonėm, kad jeigu drožlės yra tepale, yra blogai, nes daug klausimų buvo. Tai vat, jeigu ką, drožlė neturi būti. Jeigu yra drožlės, reiškia, kažkur kažkas trinasi, jau yra blogai. Kaip manai bus? Ar nebus drožlė? Ne, nebus, palibomu. Gerai, man patinka optimizmus, nusistatymas, jo. Nes mes sumokėjom 2 štukų už motorą, tai čia nėra daug. Tai norėtųsi, kad jis būtų ir geras, aišku, už tą kainą. Jo. Nu, yra šiaip tų motorų, gal mačiau dar vieną už 4, bet čia jau didoka kaina, 4 štukos. Nes tada jau reikės nepridėti minusą šone. Jo, tada jau reikės minusą. Rašyk, minus 2 štukas, ar kiek ten kainavo. Jo, žiūrėk, jau beveik šprotą atidarė, tai... Nėra dar lengva taip atidaryti, ne? Sen. Nu, kai jisai... Svarbu rankų nesupjausit, nes šitai... Yra teisybės. Nes ateik čia, žiūrėk, nes būna filtrai va tokie. Jį nereikia pjaustyti iš korpuso metalinį, va matai, išsuki kamštį ir viskas, ištrauki filtrą. Bet čia vat pavyzdys, kai žmonės nekeičia filtrų, matai, susisukęs koks. Šitas filtras jau nieko nefiltruoja, jis tik tai užkamša motorą. Jis tik tai blogiau daro, sustabo tepo praėjimą. Tai kad žmonės tikrai net negailėkit pinigų ir keiskit tepalą dažniau. Kuo dažniau, to geriau. Vis tikgi ne kosmosas kainuoja, 50 taip. Eurų. Nu, ne 50, seniai, už 50. 50? 5 arba 10. Ne, tai jeigu keiti filtrą tepalinį, tai reikia ir tepaliuką. Ir reikia už darbą sumokėti. Tai grubiai 100, 105, 200, nu, priklausomai nuo mašinos. Už 5 eurų, žinai, pats nepasikeis, tai reikia ir meistrių dar sumokėti. Ne, nu, tai aš apie kainą filtrą kalbu dabar. Jo, jo. Bet šiaip aplamai visas darbas ten, nežinau, nu, stolnikas 105, ten daugiau. Daugiau, mažiau. Priklauso nuo mašinos, nes būna brangesnis filtras, būna pigesnis. Va, žiūrėk, čia jau kažką ir keičia, ne? Žiūrint, aišku, dar kokia variklių talpa. Nes jeigu kaip MK 10 litrų... Kaip pas mane 10 litrų kibiriuko tepo, tai žinai. Nu ką, žiūrim, ką mes turim. Filtras irgi nenaujas, biškį pasisisukęs. Nu, aišku, čia jis. Nu, žinai, motoras 6-4, tai ten normaliai spaudė tapkį, tai gal ir susisuko. O, šviesos, ačiū. Gerai, aš šviestuvą turiu ir šviečiu kažkur ant sienos. Ką mes turim? Nu ką, kol kas gražu, drožlių nėra. Nu, kaip kameristas pamok. Kaip mėla malonu. Nu, visu, pagnali, jau džiugina. Jau džiugina, kad nėra jokių... Tepaliuko švarus, drožlių neturi. Kameristas nori paragauti? Ne, ačiū, nereikia man. Skanus tepaliukas. Gerai tada, ką, aš manau, imam raktą, prasuksim, pažiūrėsim. Prasuksim motorą. Kas gera nuotaikia pas mane. Nu ką, bandau prasukti motorą. Ar užteks jėgų 8 cilindrų? Opa. Nusukasi. Nu, yra kompresija. Yra. Jeigu kameristas arčiau prieisi, gali duot žmonėm paklausyti. Turėjai girdėti tos šniukštimas lengvas. Gerai? Ką tu pasakysi? Geras motoras bus ar ne? Laikas parodys. Nu ką, motoras sukasi, filtras gražus. Galim matyti. Sekantis reikalas. Jie sarta, keliam. Jo, seniai, važiuojam pasimt SRT ir čia atvešim. Ai, vešim čia SRT, jo. Nu jo. Nu, reikės mums motorą keisti, tai reikia čia atvešti. Nu gerai, viską patikrinam. Gaunasi taip. Geras, o dabar gali natraukėlę ant viršelę su motorčiu. Nu ką, hiebra, širdelė jau pas kolegą garažę. Lyka mums va šitą velnę pragabent iki jo. Aš manau, klausimus irgi užduos žiūrovai, kodėl netų tvarkai. Hebra, labai daug mašinų, tai aš nespėjau visko padaryti. Tai kad šitą darbuką duodu kolegai. Tai ką mes dabar darom? Jau pas mus toj sutems. Kiek turim laiko? Dabar jau be 27. Tai davai, greit mes
pastumėm, aš manau, užstumsim ant priekabos, aš jau paruošęs priekabą. Nu, ant šarano, ne? Nežinau kaip, nes šitą mašiną jau nevažiuoja. Blė, biškį sutrukdė. Nu, kaip visada, normaliai. Kaip visada, valandą čia stovėjom, niekas nevažinėjo, o kai pradedi filmuot, va, vienas kitas, o ten hebra stovi po filmuok, man žiūrėjo, kokie rimti stovi bachūrinė. Opa. Opa. Teks bliurint biškį. Va taip, teks pabliurint banditus vietinius. Karočiui, ką, davai, kol yra pagalba, stumim mašiną ant priekabos, jeigu neužstumsim, tai kažką žiūrėsim, bandysim. Manau, viskas pavyks. Žinau vieną lifehaką, tai gal kaip tik ir išbandysim. Turėtum pataikyt. Davai, davai, davai. Are you sure about that? No. Hop, hop. Zaip. What the fuck is this piece of shit? Nu ką, va taip. Beivykių nebūna pas mus. Žiūrėk, šaraną pakėlė. Jo, jo, nesitikėjau taip. Neblogai, kiročiui. Ir ką dabar darysim? Ką dabar darysim? Dabar prasideda žaidimas, kiročiui. Kaip visada, be linksmybių nebūna. Dabar galima šaranų ratą pakeisti. Pažiūrėk. Blė, pasikėlė, tai aš mačiau, vos nepašoko. Iki priekabos galo. Kiročiui, gerai, nu ką. Dankratą, keliam, galinį ratą, pakišim ir viso, ir važiuojam. Nieko čia baisaus. Aha, o kai mes pastumsim? Po to. Va, yra pacanų. Gerai, pastumsim. Davai, nu, aš dankratą paimsiu. Davai. Kročiui, kažkur mačiau ten tokį lifehaką su trosais. Tai toj mes jį pabandysim. Ką mes darom? Kabinam čipuką, kišam trosą po ratų. Tik nežinau, priekabos ar mašinas, toj sumastysiu ir kažką subursim. Ir trauksim iš kart tiesiai ant priekabos, netgi nieko nedėsim. Čia džipas. Nu, bus įdomu pažiūrėti. Kas, neužvažiuos galvoju? Užvažiuos, toj pamatysim. Kabinam už traukutės, kadangi kablio mes neturim. Čia stebėk, jeigu nukris trosas, tai pasakysi, gerai? Gerai. Įsigavo lifehakas. Karočiui, imam pasatą, kabinam ir traukim ir viso, nereikia čia jokių kažkokių protingų būdų sugalvoti. Kas vyksta, bet jisai neužvažiuos. Ajajajajaj. Ką, neužvažiavo, ne? Jo. Gerai, įmoš, kročiu, dankratą, pakeliam galinį ratą, pakišam tą kelią ir viskas. Ir važiuojam. Ką, planas toks, užvažiuoja galiniai ratai biškį ir pataisysim tos galus ir viso. Turbūt viso, nežinau. Davai, davai, druga. Pop, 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 pop. Nu ką, šiaip savo toks buvo variantas, išbandyti tą lifehaką. Jeigu iš kart trauktume su pasatu, tai gal greičiau būtų. O dabar, kiek mes šią laiką pražaidėm? Nu, pusvalandį tikrai. Gal kaip daugiau.
O ką padarysi, nu tai hebra, viskas, kad jums įdomiau būtų žiūrėti. Davai, pririšu mašiną ir gazuojam, nes jau žmogus laukia skambina, tai kad nepabėgtų. Tikiuosi pakeliui, pas mus nieko neatsitiks. Gerai, iškraunam. Ir. Važiuosim ilsėtis. Tik prieš tai dar reikės pastumti į garažą. Tai kad dar neatsipalaiduojam. Gerai, paleidžiam stabdį ir važiuojam. Ei, tu na... Pasat! Numeristas sirena jungia. Pasatas net pašoko. Čia ne pasatas, čia šaranas, seniai. Nu, šaranas. Jo, mes kai užvažinėjom, aš pamačiau per langą, kai šarano šiknavo tai vauk. Kai iš viso greičio, žinai, užlikėmės tenai. Nu kaip užlikėm? Va tiek užvažiavom. Gerai. Aš manau, dėk kamerą, nes reikės dabar pagalbas. Pastumsiu į garažą. Шах, Ира. Опа. Ну-ка. Ясно. Darbas biškį pailgės, ne? Karočiu, mašina nuo 15 metų Lietuvoje, tai viskas surūdėjo, kas tik gali. Va tokie vaizdai, hebra. Nu nieko, mes jį pastatysim ant kojų. Pažiūrės, seniai, mes žigulį ardom ar džipą. Va taip atrodo. Dabar štai. Nu va, 4 varžtai ir motoras pakeistas. Ar čia ne taip lengva? Viskas čia greitai, va pusę valandos ir važiuojam. 4 varžtai ir motoras nuimtas, hebra. Čia kai atvažiuoja klientas ir paklausia, kiek kainuoja remontas. Taigi čia labai greit. Opa. Tai pažiūrim. Tinkamas važiuojama, kas ten per pacano sėdi? Aliu, ką jūs ten darot prie motoro, na? Katalizatorius į kišenį ekraną. Nu ir ką mes turim? Ten nuskildo motoro turim. Oi, kaip gražau čia viskas. Nebeliko. Širdelės. Gerai, nu ką, nieko čia baisausio, ne? Nu, kaip čia pasakyti? Pora laidų. Jo, du vamzdeliai ir važiuojam. O, ir čia oranžinis blokas gaunasi, o aš pergyvenau. Aš galvojau, kad tas jau buvo remontuotas motoras, tai gaunasi visuose. 6-4 dažo oranžiniai. Gaunasi taip? Čia padaug turi. O aš jau kažkur bėgo. Ar čia tepaliukas? Tepaliukas, na jo. Tepaliukas, tepaliukas. Iš kur išėjau? Geras klausimas. Nesupratau. Ai, tarpinė gal? Gali būti žiedukas kažkoks. Gali būti tarpinė su kities ir... Bet va, kas įdomu, jau kažkas yra buvęs, nes nėra tokios termo garso izoliacijos. Taip, anam. Nu jo, kažkas jau kažką darė, palibom. Jau kažkas ant kas darė. Tuoj parodysim.
Вот такой медžiagos нера. Reiškia, kažkas lindo. Nu, šitas tikrai gražiau atrodo. Žymiai gražiau. Jis Lietuvoje mažiau buvęs? Jo, jis vapščiai Lietuvoje nebuvęs. Amerika, senė, Amerika. Čia tai va toks vaizdas. Pasui klausiu, kodėl mes pykstam dėl lietuviškų druskų, nes net pasižiūrėkite, ką daro. Viskas surūdėjo. Gerai, nieko, padarysim jį. Короче, ну ка, šiandien viskas, darbai baigti, motoras ištrauktas, darbo čia buvo nemažai. Varžtai visi su bulgarkė. Gerai, ne visi meluoja, ну, pora. Bet viskas sunkiai sukasi, ne? Nestabūklas. Tai va, короче, kitai dienai paliekam nuardyt ir nežinau, gal kažką jau darys su šito. Gal paruoš kažką. Žiūrėsim, hebra, viską parodysim. Važiuojam į kitą dieną. Labas rytas, o pas mus šiandien šeštadienis, seniai. Ar tu atsimeni kelintadienis? Nu, jau biškį pasimečiu, bet liktai pamenu. Pasimeni šitą gyvenime, ne? Nu, ne šitom gyvenime. Gerai, ką mes darom? Ką mes darom? Saulė šviečia, dirbti kviečia. Tas jau viskas aišku. O mes turim šiek tiek naujų detalių ir skyšių. Pažiūrėk, ką mes turim. Tai yra aušinimo skystis, tepalas, vairui skystis. Diržas, filtrai, kai kurios tarpinės. Už šitą dalyką mes detalės sumokėjom 2,40 euriukų. Čia ne visos jo detalės? Ne visos, ne visos čia detalės. Iškylo šiek tiek niuansų, kadangi čia yra džipas, amerikietis ir motoras neįlynis, 6-4, tai ne visos detalės yra vietoj. Tai dabar važiuojam į garažą ir ten aš papasakosiu plačiau, su kokiom problemom mes susidūrėm. Tai gazuojam. Opa, o mes jau garažė. Einam, pažiūrėsim. Taip, čia mūsų senas motoras. Ir kame buvo problema? O problema buvo, pažiūrėk. Matai, penktas cilindras šlapias. Aha. O visi kiti jokio skyščio. O šitas šlapias. Dabar pasižiūrėk čia, jeigu matysi, čia yra... Iš kur čia žiūrėt? Va čia, kur telefonas mano iš šitos pusės maždaug. Matai, ten kuro yra. Tuoj. Tai esmė tame, kad purkštukas pylė penkto cilindro. Dėl to kuros pateko į tepalą ir tepimas jau buvo netoks, koks turi būti. Kadangi kuros tepaliuką skėdžia ir gaunasi jau vandenukas, kuris neturi tepimo. Tai aš manau dėl to ir sudraskite ten visus vidurius. Kas ten su jo bus, aš manau mes apardysim apačią ir pasižiūrėsim. Tai man pačiam įdomu, kaip atrodo viduriai po tokio prikolo, nes čia yra tikrai blogas tepimas, benzinas ir tepalas. Ką mes dar turim? Pompai. Vandens pompa va čia yra, jinai keičiasi iš karto su šito dalyku. Čia diržas eina, taip? Jo, nu, su prasme, su visu skydu. Ant to mūsų motoro nupirktų irgi jam. Tai gaunasi, naujos užsakyti mes negalim, kadangi čia yra džipas, čia yra amerikonas ir 6-4 motoras nėra toks populiarus. Tai naujos mes neužsakinėsim, nes net nėra užsakyti kur. Gal ir yra, bet reikėtų labai ilgai laukti. Tai mes radom naudotą. Tada mes užsakėm dar karterio tarpinę, kadangi irgi vietoj nieko nėra. Ir jinai kainuoja 130 eurų, kaip to tarpinė. A? 130, nes šiaip tai čia gumytė. A, čia gumytė, aš 100, nu jasna. Karterio gumytė. Tai vat, mes laukiam pompos, karterio tarpinės ir išmetimo ar įsirbimo, neatsimenu jau. Įsirbimą? Išmetimo tarpinio. Išmetimo tarpinio ieškom, nes įsirbimo mes radom čia vietoj. Tai ką, hebra, aš galvoju, mes užkursim jau šitam epizodė džipą, bet nesigaus. Tai kad laukiam detalio, reikalingos detalės mums bus tik tais po 8 darbo dienų, tai yra skaityk. Po poros epizodų mes jį gal ir užkursim. Ir tada jau pamatysit. O ką mes darom? Ką mes darom? Viskas. Baigiam šitą epizodą ir gazuojam.
Na ką, ir šepetėlį mes siunčiam laimėtojui. Tikiuosi tilps. Gerą naudojimą. Galit patylėt, biškį. Aliona. Supratom, na. To išėsim į lauką, palauk, aš tai filmuosiu, na. Nu ką? Davai, seniai, tik atsargiai pirštų nenupjauk, nereikia mums šitų bairių. Nieko, santariškas padės. Nu, tokį klamą. Dar vienas variantas reikia taip tiesiai išstatyt, kad pataikyt. Jeigu per plačiai pastatysim, tai nepataikysim, seniukai. Normaliai, viską pataikysim. Bus kontento užtat. Bus kontentas, kai šarabanas su juo. Ką, seniai, padarom kontentą? Padarom. Davai, nu aš gultis po greideriu. Davai. Va, matai, kaip pas mus labai gerai, lygina kelią, viskas, va, nereikia ir asfaltų, seniai. Va, žiūrėk, na, galėtų, pasaka, na. Galėtų ir į tave į asfaltą sukapot, na. Na, bl***, tu, man atrodo, nusišnikėjo kameristas, saulė pridaužė tave, ar ką, seniai, bl***. Niekas manęs nedaužino. Alio, sumažinkit apsukų, bl***, jau 20 laipsnių karščių, kameristui galvą jau, bl***, prikaitino.